Nu ką, ponai ir ponios, nu šiandien jau galima nebenešiot kaukių lauke, bet nu, vis dar rekomenduojama. Nusiėmiau ir sutvarkė mano kamerytė. Tai viskas puikiai išblizginta, atrodo, kad tik iš salono ištraukta. O savo aną palikau vėl tvarkyti, ne tai kad tvarkyti, bet išvalyti. Bet sakė, gali tekti keisti lešį, tai neaišku, kiek užtruks. Gal ir nereikės, gal bus įmanomas privalymo, išvalymas rankiniu būdu, paprastai. Na, bet pirmą reikia pasiimti siuntinuką iš DPD, kažkas atėjo man. O dabar, kadangi laikymo laikas yra labai trumpas, tai jau gavau pranešimus, kad greičiau pasiimčiau. Iš Rygos, Latvija. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Grand Cherokee. Dar tamos gobe, buvo ten kur turėjai. Geriausia, pagal iščiūstimą tai geriausia. O pagal neiščiūstimą? Blemba, nors dėl salono. Nu vis tiek, be... Ne, gražus, bet BMW gražesnis salonas. Bet jo. Čia normalus vyriško... Jeep. Ten. Kiek kur su pederastkėm vaikšto. Poliruoji? Filmuoji. Tai, o kas žiedlapis mėtis? Bet... Pasdas, kai aš matau va žiedų, žinok, miškai patiskimi. Turim, turim žiedų. Jojam. Tai va, bičiuliai, filmavom Široki, skridau su dronu ir šitas kadras buvo paskutinis. Ir kadangi šitie dronai neturi daviklių šonuose, aš būtent skridau šonu ir kaliau į... Čia kas, vienuolynas, ane? Bažnyčia vienuolynas. Bažnyčia vienuolynas, į šoną kaliau. Ir jis po to iš kokių 3-4, nu jo, gal 4-5 net metrai skrido ne ant terasos tos, kur yra ant viršaus, o ant stogo. Pradėjau skambinti visiems varpais tam vienuolynui, nes visos durys užrakintos. Tai prisiskambinau, valytoja man įleido, užlipo man stogo, po to žiūrim, kad nu reikia lipti per stogą, kad užlipt ant kito stogo, kur ten tikėtina bus dronas. Taip ir padariau. Radau droną, pamačiau droną ten taip tolumoje, mirksėjo viskas. Ir ten toksai prieimas, kad staigus nusileidimas. Ir tarp dviejų pastatų yra lieptelis. Dar su grotom. Tvorelė, žodžiu, ten, kad užlipnu, reikia biškai parizikuoti. Bet tuo pačiu tas lieptelis įeina į tokį išėjimą, arką. Bet kaip ją patekti, tai ten ta valytoja paskambino klebonui. Klebonas atvarė. Jo, čia tokia situacija gavosi, komplikuota, tai... Vėjas? Jo, ir biški vėjas, ir tada bloškė į tą bokštelį. Jo, tikrai sulaužė, tai neaišku, kiek stipriai. Jo. Gerai. Ir mane įsileido. Tai ten nuvedė, pasiėmėjau tą droną. Žodžiu, kitas kadras drono. Žodžiu, bus šventas dronas dabar. Šventas? Pašventintas. Klebonas. Jo. Bažnyčia. Kalė. Gavo krikšto.
vieną susitvarkai, kitą palaidoji. Na tai va, žodžiu, dronelis susilanksto, tas gerai. Ta prasme, kojos įsilanksto. Lūžo vienas sparniukas, tai čia baika. Čia yra šiaip antenos ir to pačiu kojelės. Šita kojelė nėra fiksacijos. Kažkas išlūžo, tai čia šitą reik tvarkyti. Šita kojelė gerai. Dabar esmė yra gimbalas. Pats gimbalas sukiojasi, 360 pilnai. Bet čia kažkaip jisai iššoko, kažkas nutrūko. Tai šita principė yra brangiausia tvarkyti. Tai žiūrėsim, ką čia sakys. Baterija veikia. Išsiemo biškį sunkiai, nes kalė į šoną. Bet šiaip tais ok. Tai va tiek. Nešim žiūrėt, ką čia, kiek kainuos pinigėlį šitą paukštuką sutvarkyti. Taip, klausau. Taip. Sveiki. Sveiki. Jau jūsų droniuko. Taip, klausau. Šiaip žinios neblogos. Perinkom, visą sustatėm atgal gimbalą, kas ten zbi buvo atsikabinę. Nu ir viskai jisai neblogai rodo. Gimbalas veikia, horizontą laiko. Tas droniukas klaidų nemeta, variklį užsikuria. Šiaip pateliu ir tik tai trūksta, kad pasibandyti. Supratau, ai, nu jo, nes jūs, aš palikau iPhone'o laidą, tai turbūt jūs net negalit, neturit kaip ne, pakelti jo. Mes propeleriu. Ai, propeleriu, jo, ne, aš turiu propeleriuku. Nes būtent kitiem variantam, bet šiandien neturėsiu. Aš turiu propeleriu, jo, tai jūs negalit pasibandyti pasikelti, aha. Jo, tai šiaip viskas kaip ir veikia, skirius, kad negalim paskraidyti. Ai, supratau. Tai ten tas gimbalas iššoko jisai, ne? Jo, jis iš to iššoko iš savo vietų, ten nusitraukęs, bet dešleikai nepasižeidė, jie tikrai atsijungė. Supratau. Tai šiaip viskas kaip ir prognozės neblogos. Dabar galvoju, gal man dabar tada pavyktų privažiuoti su sparniukais? Tai jeigu prekeleriai būtų galima, kad tikrai tą pačią pakeitę. Jo. Gerai, tada aš bandžiu. Tada, jeigu viskas gerai, tai aš darbaliu visą 40 eurų. Supratau. Iki dabar reikėjo jį išardyti ir sudėti. Jo, aš tikiu ten. Jau truputėjai užtruko. Jo. Gerai, kad niekas neužė, bent jau toks pliusas. Supratau. Gerai, aš tada jums tuo įduosiu žinot, ar man pavyks privažiuoti šiandien ar ne. Gerai. Gerai, tada tvarkoj. Iki. Nu ką. Atrodo pusė vernio. Kaip ir viskas, kaip ir ok. Lemau. Aš propelerių turiu. Palakurčiai pas mane. Ba. Pas mane yra, jo, čia turim. Taip, čia jie visi nauji, ar ne visi nauji? Ar yra skilusių? Ne, čia kad jie tik purvini, nes su manim atkeliavo 13 tūkstančių kilometrų tašyje. Bet jie visi geri. Esmė tame, kad komplektas yra, turi būti du su brūkšneliais ir du be brūkšnelių, nes jie yra skirtingi truputį. Jo, tai vienas komplektas ir du vienodi. Tai va, principe, turim pusantro komplekto beveik. Siemu visus. Nu ką, reikia tada vokti mašiną iš mamos ir važiuoti. Žinios iš drono. Nu? Žodžiu, ten iššoko tą kamerą, bet atgal įstatė, viskas veikia kaip ir jo. Sako, negalim pasikelti, nes propeleriukų neturim. Tai ką, važiuosi? Reik važiuot. Nu, tai jeigu čia tik tiek, tai žinai. Nes aš jau buvau pasiruošęs 2-300, nes jeigu keičia visą gimbalą tą kamerą, tai 2-300.
Tai ką, tokios naujienos. Patys matėte iš vaizdo. Dronas skrenda normaliai, propeleriai, viskas funkcionuoja, bet gimbalas kažkas yra. Tai jį normaliai ten įstatė, panašiai niekas kaip ir nenutrūkė. Bet kažkas su įnačianai su kalibravimu. Tai pabandėm šiaip paprastai per patį apsą sukalibruoti. Ir nu nieko. Taip pasisuka tas vaizdas tai į kairę, tai į dešinę priklausomai kokiu kampu tu sukiesi. Tai tas horizontas jisai nėra gražus, jo išlaikymo nėra. Tai dabar, ką sakė, galima dar padaryti. Tai dar bandys per specifinę jau tą programinę įrangą, ne per apsą, jau ten šustresnę programą sukalibruoti. Ir gal tai padės. Sako, negaliu prižadėti, bet gal tai padės. O jeigu ne, tada reikės pirkti atskirai gimbalą su kamera. Tai čia ir yra didieji pinigai, kurių labai norėtųsi išvengti. Aišku, tas jau gerai. Jisai filmuoja. Nors ir kreivai jisai filmuoja. Jeigu tu skristum su filmavimu nežiūrėtum į horizontą, tai tau ten tas pakreipimas net nelabai kažką ir duotų efekto. Bet kai tik jau prasideda filmavimas horizonto, nu tada jau patys matot, negražiai atrodo. Šiaip pati kamera, gimbalas yra mechaniškai nepažeistas, jisai iššoko, bet ten jį įstatė. Gražiai 360 jisai ten sukiojasi, nėra jokių kliūčių, tai čia kažkas jau bus su, nežinau, programinė įranga labiau. Tai tikėkimės, kad išėjus sutvarkyti, norisi nesukišti pusę drono sumos į jo remontą. Nu va, štai mano ir stikliukas, čia na senas stikliukas, jisai realiai visiškai čiki piki su juo, tiesiog buvo lankstis sulinkusios ir laidas nutrūkęs, bet esmėtame, kad Canonas pardavinėja iškart su visa lankstim ir laidu už 180 maždaug eurų ir nebuvo niekaip įmanoma kitaip. Tai buvo du pasirinkimai principe, arba užsakinėti iš Canono ir ateina per savaitę ir ten kaina apie 180 vien už daiktą, arba užsakinėti iš kinų ir tik tais tą plokščią laidą, o šitas lankstis ištiesinti. Ir meistriukas jėsis ir ištiesino, nuėmė šitą ir žodžiu uždėjo naują. Tai ką dabar turiu? Turiu seną kraną su lankstim, tik tais be laido. Tai jeigu kažkas atsitiks šitai kamerytei, tai stiklui, tai turėsiu va pakaitinį tokį. Bet šiandien dienelė tokia, jo, su labai dideliais pakilimais ir labai dideliais nuosmokiais. Na, bet nieko nekeičia. Aš toliau grįžtu prie vlogo montavimo. Žodžiu. Jo. Iš kitos pusės iš tų dronų aš jau praskraidžiau daugiau negu 200 km. Ir daugiau negu, jei neklystu, 70 valandų pačio skraidimo. Ir tai yra per lygiai 2 metus. Aš nusipirkau 2018 metų gegužį prieš įskrendant į Balį salą. Tai va, 2 metai šitam dronui stažas. Ir tai yra jau trečias eismo įvykis. Pirmas buvo irgi taip pat tokia pati situacija, skridau į šoną ir trenkiausi medį. Nes, nu, tiesiog nepastebėjau, bet labai žemai ir jis taip papt į žolę nukrito, tai visiškai nieko neatsitiko. Tada antras kartas filmavau draugą ir baterija baiginėjo įsikrauti ir tada home return automatiškai įsijungė mygtukas. Ir home return yra tame, kad jisai pakyla 50 metrų aukštį ir tada grįžta pas mane ir vėl nusileidžia. Tokiu būdu jisai išvengia objektų, pastatų, medžių, juos apskrisdamas. O esmė tame, kad aš draugą filmavau po medžiais. Tai jisai pradėjo kilti ir iš šakos pip, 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 pip.
ir kokie 5 metrai irgi žemyn kalė. Bet irgi tik tais propelerį lūžo, viskas ten jam pasisekė. Na, dabar krikštas į bažnyčios į vienuolyno bokštą. BOOM! Žodžiu, dabar tik jam šventinto vandens reikia. Prikelsim droną vis tiek iš numirusių. Peace! Ki, bičiuliai. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really